Taigi, sveiki draugai. Ir vėl iš savo varpinės iš informacinio pogrindžio, tiesioginė bei perkeltinė prasme išlaidelės tiem, kurie turi galvą ir savo galvą naudoja pagal tiesioginę paskirtį. Tai yra galvoja. Šiandien mes pogrindyje dviese su gerbimu Mariumi Kundratu. Sveikas, Mariau. Labą dieną. Jeigu kas nepažįstat, politologas vat, ir labai protingas žmogus beje. Kas nepažįstat, bet ko gero visi jau beveik pažįstat, ar ne? Tu žmogus žinomas. Taip jau yra. Taip jau yra. Taigi, šiandien kalbėsim apie tautinės partijas. Pirmiausia, apie tautinės partijas Europoje, bet be abejo, mes keliausim ir į Lietuvos padangę. Ir iš tikrųjų, Mariaugi, tautinės pakraipos partijos nėra kažkokia tai didelė naujiena, ne? Vakarų Europoje kai kurios egzistuoja dešimtmečius, rytų Europoje nėra kažkokia tai didelė naujiena tautinės pakraipos partijos. Ko gero, Lietuva, aš taip nujaučiu, kad yra vienintelė apskritai valstybė, kur parlamente apskritai nėra tautinės patriotinės partijos atstovaujamos. Ar klystu aš? Na, iš tikrųjų, žiūrint, ką laikysime tautinę partiją, sakysim, mūsų parlamentinės opozicijos partija Valstiečių ir Žaliųjų sąjunga save taip pat šiuo metu identifikuoja kaip tautinę. Nors, jeigu pasižiūrėsime į konkrečius darbus, tai būtent valdant Lietuvą ir parlamentą valstiečiams su partneriais buvo priimtas, tarkim, liūdnai pagarsėjęs tarptautinis migracijos paktas, buvo priimta liūdnai pagarsėjusi Matuko reforma, kuri gana stipriai kirto per šeimas, o šeima, kaip žinom, yra tautos pagrindas. Na, aišku, paskui ta reforma buvo šiek tiek humanizuota po Kručinskų šeimos istorijos, bet kaip suprantu, pats principas, kad valstybė gali spręsti, kaip tėvams auklėti savo vaikus, jį išlieka? Išlieka šitas principas, šita problema? O jeigu vakaruose dar, kad taip pabandykim vis dėlto jos prisimintos vakarus, kokie pasiekimai vakaruose? Tokių partijų, patriotinių, arba tas tų partijų, kurios atstovauja prigimtinės vertybės, tarkim. Mhm. Na, iš tikrųjų, padėtis yra labai įvairi. Ir apie tai, kaip tik yra mano išleista antroji knyga Tautinis idealas politikoje. Jeigu kažką domina, aš šitų knygų dar turiu. Galite kreiptis į mane elektroninio pašto adresu puritonas@gmail.com. Ir tenais aš nagrinėju būtent keturias šalis. Pasirinkau dvi iš senosios Europos. Ir dvi iš naujosios Europos. Dvi šalis, kur tautinės partijos buvo arba tebėra parlamente ir netgi kažkiek tai prieina prie valdžios. Ir dvi šalis, kur tokios partijos yra už parlamento arba, sakykime, už valdžios ribų. Tai tenais yra nagrinėjami Prancūzijos, Danijos, Lenkijos ir Lietuvos atvejai. O šiaip tai vienas iš turbūt tokių įdomiausių faktorių, tai yra Europos tautinių partijų santykis su Rusija ir su jos šiuo metu valdančiuoju režimu. Vat būtent. Tai ilgą laiką buvo toks iš dalies pagrįstas, iš dalies šiek tiek ir supaprastinantis stereotipas, kad būtent vakarų Europos tautininkai yra labiau prorusiški, o rytų Europos tautininkai, ar apskritai plačiau, sakykime, dešiniosios partijos yra labiau orientuotos į Rusijos imperializmo stabdymą. Tačiau šiuo metu mes matome, kad situacija keičiasi. Nes, pavyzdžiui, rytų Europoje mes turim tokią Vengriją, jos lyderį Viktorą Orbaną ir valdančiąją partiją Fidesz, kuri vis labiau ir labiau flirtuoja su Kremliumi ir sako, kad nereikia mums tų sankcijų Rusijai, kad reikia su Rusija bandyti draugiškai susitart. O pavyzdžiui, tokio Italijoje mes turime Giorgios Meloni Italijos brolių partiją, kuri yra labai proukrainietiška, labai antiputiniška, nors šios partijos koalicijos partneriai, tai yra lygos partija, buvusioji Šiaurės lyga, yra labai stipriai prorusiška ir jis lyderis Matėjas Salvinis netgi yra pastebėtas su proputiniškais marškinėliais. Raudonojoje aikštėje. Tai iš tikrųjų ten yra va tokia įdomi situacija. Ispanijoje taip pat yra pakankamai neblogai pasirodžiusi partija Vox,
Spanų irgi tautininkų partija, kuri taip pat toli gražu nėra prokremliška. Jeigu kalbėsim apie prokremliškas partijas, na tai tokia, aišku, būtų nacionalinio sambūrio, buvusio nacionalinio fronto partija Prancūzijoje, kurios lyderė, na, jau yra tokia labai atvirai prokremliška ir netgi, reiškia, šita Marine Le Pen, nacionalinio sambūrio lyderė, yra pasakiusi, aš ir esu prancūzų Putinas, netgi buvo pasakyta tokia frazė, Putinas jie yra kelrodė žvaigždė. Kaip reikia kovoti su baisiaisiais vakarų globalistais. Na ir aišku, prie tokių partijų taip pat galima jau dėje priskirti ir alternatyvos Vokietijai partiją, kuri netgi dalyvauja protestuose, rengia protestus prieš paramą Ukrainai, prieš, žodžiu, sankcijas Rusijai ir taip toliau ir panašiai. Ir kai čia jie buvo atvažiavę jų atstovai į Lietuvą, jie pasakė tokią labai, sakyčiau, įdomią diplomatinė frazė, kad taika Europoje įmanoma tik su Putinu, be Putino taikos Europai nebus. Na ir matom, kaip jie šitą savo politiką įgyvenina. Bet jeigu, pavyzdžiui, pažvelgsim į tą pačią Skandinaviją, tai švedų tautininkai arba švedijos demokratai, kaip jie save vadina, tikrai nėra prokremliška partija. Jeigu žiūrėsime į buvusių tikrųjų suomių, dabar tiesiog suomių partija, tai ten buvo tokio švelnaus prokremliškumo, bet kai prasidėjo Rusijos atvira karinė invazija į Ukrainą, šita partija pasisakė už savo šalies įstojimą į NATO. Tai irgi galima sakyti, kad šita problema išspręsta. Na, jeigu žiūrėsim, tarkim, į Daniją, tai ten yra tokia Danų tautos partija, kai kas verčia Danijos liaudies partija, originaliai Dansk Folke partija, galima versti ir taip, ir taip. Tai ten yra, ko gero, problema netgi priešinga. Jie tikrai nėra prokremliški, bet jie vis labiau gravituoja į kultūrinę kairę. Nors savo laiku šios partijos ideologas buvo kunigas Sørenas Krarupas, kuris labai tvirtai gynė prigimtinę šeimą ir netgi LGBT piliečius buvo pavadinęs dvasios invalidais, kurie tikrai nenusipelno šeimos statuso ar kažkokios tai pagarbos. Tačiau nuo to laiko daug vandens nutekėjo. Ir dabar aš bijau sumeluoti, regis, ar tai lyderis, ar tai vienas iš lyderių dabar yra Mortinas Messerschmittas, labai tokia simboliška pavardė, jis kažkada buvo pastebėtas salituojantis tam tikros partijos pavyzdžių, bet dabar jisai labai smerkia tokias šalis kaip Lietuva, kad Lietuva nesugeba džiaugtis tokiais gražiais renginiais kaip LGBT paradai. Nes sako, vat pas mus tai jau yra kultūrinė tradicija, tai yra didžiulė šventė miestų ir šaliai, o jūs, vat, lietuviai kažkaip nesugeba atrasti to džiaugsmo tokiuose renginiuose. Tai vat tenais daugiau yra nukreipimas būtent į tą kultūrinę kairę, bet tikrai ten prorusiškumo kažkokio, na, bent jau man neteko pastebėti. Tai vat situacija yra labai skirtinga, jeigu kalbėsim apie geopolitinės tų tautinių partijų orientacijas, o jeigu kalbėsim apie sėkmes, na, tai ta pati nacionalinio sambūrio, buvusio nacionalinio fronto partija buvo ten nunešusi labai nemažą dalį parlamento ir praktiškai dėl šitos partijos buvo pakeistas rinkimų įstatymas. Buvo tenais proporcinė rinkimų tvarka, buvo renkami partijų sąrašai, o paskui pereita prie mažoritarinės, žodžiu, vienmandačių sistemos ir tenais tiesiog jau, sakykime, sisteminiai kairieji ir sisteminiai dešinieji antrame ture susitardavo, kad tik tai reikia balsuoti būtinai prieš nacionalinę fronto partiją. Tai vat yra labai konkretus pavyzdys, panašus pavyzdys yra Jungtinė karalystė, kur veda proporcinės rinkimų sistemos atsisakymas. Ir čia taip pat yra labai rimtas signalas ir mums, lietuviams, nes būtent kas įdomiausia iš antisisteminių partijų ir antisisteminių veikėjų mes girdim, kad būtent taip reikėtų keisti mūsų rinkimų sistemą. Tai vat, konkretus pavyzdžiai, kad būtent šita rinkimų sistema, jinai labai stipriai susiaurina politinių idėjų atstovavimą ir realiai veda prie dvipartinės arba tripartinės sistemos.
Ot paminėjai Vox partiją ir tai yra viena iš tų partijų, kurios arba susikūrė, arba tapo žinomas, arba sustiprėjo būtent per 2015 metų tą vadinamą pabėgėlių krizę, kaip tai oficiozai vadina, iš tikrųjų tai yra nekonvencinis puolimas migrantais, ne kitaip, nes mes dabar jau puikiai žinom, kad rankas prikišo ir Maskva, Kremlius prie viso šito proceso, gali būti net nebe Turkijos pagalbos. Yra ir tokia, sakykim, toks įtarimas egzistuoja. Tai vat būtent ta krizė, ar turėjo, tai buvo paspirtis Europos tautinėms partijoms, ar vis dėlto pasinaudojo pirmiausiai tą krizę vadinamą oponentai, prastumdami vis labiau ir labiau tokius antitautiškus, bet daugiau tokius paneuropietiškus įstatymus ir sprendimus. Geras klausimas iš tikrųjų. Šiaip vienas gilus mąstytojas, britų istorijos filosofas Arnoldas Toynbis pasakė, kad kur yra iššūkis, ten anksčiau vėliau atsiras ir atsakas. Ir iš tikrųjų tų tautinių ar tautininkiškų partijų kėlimas vakarų Europoje, jisai ir prasidėjo nuo masinės migracijos procesų. Ir tie masiniai migracijos procesai prasidėjo tikrai ne vakar. Smėjau, jau ten buvo pakankamai seniai. Ir žmonės tiesiog pamatė, na, kad yra problema, kai atvažiuoja tiesiog labai daug žmonių visiškai kitaip žvelgiančių į gyvenimą, su visiškai kitom moraliniam, kultūriniam nuostatom. Kai pamatė, kad tie žmonės atvažiuoja gyventi ne šalia europiečių, bet vietoje europiečių, kaip populiariausias naujagimio vardas vakaruose jau yra Muhamedas, na, tai vat kilo kaip reakcija tos tautinės partijos. Beje, labai panaši situacija yra mūsų šiaurinėse sesėse, tai yra Estijoje ir Latvijoje. Tik tai tenai, sakykime, atvykėlius iš Afrikos ir Levanto keičia sovietiniai kolonistai. Ir kadangi kiekvienas estas ir ypač latvis jaučia tiesiog į nugarą kvėpuojančius šitos kolonistus, kurių nemažo dalis apskritai įsivaizduoja, kad jie vis dar gyvena Rusijoje, nors kažkodėl į pačią Rusiją nevažiuoja, naudojasi visais europinės valstybės bonusais, na tai atitinkamai irgi stiprina tas tautinės partijas. O sakysim, jeigu pažvelgsime į Lietuvą, tai mes matysime, kad na tokio visą apimančio iššūkio tautinių pagrindų ilgą laiką pas mus tiesiog nebuvo. Na, kai kas bandė groti tą, sakykim, pietryčių Lietuvos dūdelę ar kaip čia pasakęs muzikinį instrumentų, bet vis dėlto tai yra problema pakankamai lokali ir ten nuvažiavęs kunos į Šiaulius ir ar į Panevėžį nepasakysi, kad čia mus kažkaip tai lenkai puola ar kad įsivesdami savo ten kažkokius raidynus naujus kažkaip tai kelia grėsmę lietuvių tautai, lietuvių kalbai ar lietuvių kultūrai. Tai va, kaip matom, su tuo nieko neišėjo. Ir apskritai čia galbūt būtų dar ilgesnis toks klausimas, ar iš tikrųjų suteikimas teisių kokiai nors tautiniai mažumai rašyti savo vardus taip, kaip jie nori, yra tas pats, kas lietuvių kalbos draudimas, nes kai kurie žmonės tai sugretina, vat, sakysim, iš kai kurių kolegų, tautininkų, tenka girdėti, kad grįžta vos ne Muravjovo laikai, kada lietuviška kalba, lietuviška raštyje buvo labai smarkiai ribojamas, raštyje apskritai buvo uždrausta. O kalba viešose erdvėse buvo labai labai stipriai apribota, praktiškai nustumta į privatų lygmenį. Na ir sakoma, kad va dabar, jeigu mes leisim lenkam savo pavardėse rašyti su dviguba V ar ten, sakysim, su visais tais jų lenkiškais diakritikais, tai yra to lygus iššūkis lietuvių kalbai. Na, aš vieną vertus sutinku, kad Lietuvoje, kaip lietuvių tautos, pirmiausiai lietuvių tautos kurtoje valstybėje, tikrai turėtų būti gerbiamas valstybinės kalbos statusas. Tačiau nemanau, kad tokia situacija, kai kažkas kažkam yra leidžiama, reiktų tą patinti su situacija, kada kažkas buvo draudžiama ir draudžiama tiems patiems lietuviams. Aš manau, kad nu, principinis yra skirtumas tarp šitų vat atvejų. Kita vertus, vat tiems kolegoms, kurie ypatingai akcentuoja kalbinius dalykus,
O, sakykime, tokius dorovinius gal daugiau klausimus norėtų palikti kitoms partijoms, sakysim, galbūt labiau iš krikščioniškojo flango. Yra tokių nuomonių, kad tautininkas turi rūpintis pirmiausia lietuvių kalba ir kultūra, o žodžiu, dorovinius ar ten šeimos kažkokius klausimus galbūt daugiau patikėti kokiems nors krikščionims demokratams. Tai aš turiu tokį pavyzdį, kad, vat, sakysim, romėnų kalba tai išliko ir išliko labai ilgam. Romėnų arba lotynų kalba lotynų, buvo tarptautinė Europos kalba praktiškai iki 18 amžiaus, kai jie pakeitė prancūzų kalbą, na, o dar vėliau anglų. Bet pačios Romos kaip tautos, kaip valstybės neliko, nes pirmiausiai buvo labai nusiristai didelės žemumas moralės rytyje tiesiog. Patys romėnai išgvero, išlepo, prisileido tada migrantų, tokių pačių, na, tik tai ne su juodom, kaip dabar, o su rudom barzdom. Ir tie emigrantai galų gale pasakė, kad jūs romėnai mums nereikalingi, mes patys čia tvarkysimės ir vietoj Romos atsirado krūva barbarų karalysčių. Tai vadžiu, aš manau, kad... Jo taip gimė Europa. Na, taip gimė, sakykime... Šiuolaikinė Europa, kuri šiandieną vėlgi turi labai didelių iššūkių ir vat, grįžtant prie tų pačių tautinių partijų, aš iš tikrųjų pabūsiu pesimistas. Aš pasakysiu, kad vakarų Europą išgelbėti yra jau labai mažai galimybių. Nes ten jau gyvena trečia karta tų migrantų, nejokia Marina Le Pen, nejokia ten partija AFD, tų žmonių nebeišvarys iš ten ir teks gyvent kartu su jais. Ir vis tiek ateityje prancūzas ar vokietis jau nebus toks, koks jis buvo, sakykime, 19-ame amžiuje. Ypač kalbant apie Prancūziją, nes ten būtent, kai laimėjo tos jakobiniškos idėjos per didžiąją revoliuciją, tai ten buvo pirmiausia stengiamasi integruoti vietinės tautinės mažumas, tokias kaip alemanai, bretonai, gaskonai. Ir buvo laikoma, kad kiekvienas, kuris išmoksta prancūzų kalbą ir turi prancūzijos pasą, automatiškai yra etninis prancūzas. Tai vat su alemanais ir bretonais tas modelis gal kažkiek ir veikia, bet kai buvo pabandyta pritaikyti tą patį principą atvykėliams iš Afrikos ir Levanto, na, paaiškėjo, kad neveikia, nes tiesiog tų žmonių yra per daug ir jie yra per daug skirtingi. Vis tik tai bretonas su prancūzu turbūt yra daug artimesnės tautos negu prancūzas ir mauras. Tai va, dėl vakarų Europos aš esu pesimistas, aš manau, kad net jeigu yra ateitų kokia nors tautinė partija į valdžią, taip jau, na, paimtų valdžią iš esmės, kaip tarkim Orbanas Vengrijoje, tai daugiausia, ką tie tautininkai galėtų padaryti, jie galėtų pristabdyti tolesnius migracijos procesus. Bet tie procesai, kurie jau yra įsibėgėję, jau nebeatšauksi, nebent kažkas ryštųsi labai dideliam kraujo praliejimui. Bet aš abejoju, kad išlepę, kaip kadaise romėnai ir savo asmeninę gerovę besirūpinantys, savo asmeniniais malonumais te gyvenantys europiečiai tokiam dalykui ryštųsi. O jeigu ryštųsi, na, tada vėlgi, aišku, kiltų klausimas, kaip jiems ten galiausiai pasisektų, kurie kuriuos. Bet vat, jeigu grįžtumėm į mūsų regioną, tai Mario, aš vis dėl to vieną klausimą tau turiu papildomai, vat, kokis kilo vat, iš tavo pokalbio. Bet, pavyzdžiui, mes jau dabar matom situaciją, man asmeniškai teko matyt AFD narį, Bundestago narį, kuris yra tamsiaodis. Vat, man teko matyti vaizdo įrašus iš buvusio nacionalinio fronto Prancūzijoje demonstracijų, kuomet vienoje demonstracijoje eina būtent Prancūzijos tautininkai, ten nacionalistai, pavadinkim kaip norim, ir pavyzdžiui musulmoniškos bendruomenės atstovai. Taip. Ir visi jie kartu už prigimtinę šeimą. Gal mes iš tikrųjų kartais per daug sutirštinam spalvas ir gali būt, kad tie vat, natūralizuoti europiečiai ir yra Europos šansas? Taip, tai yra labai geras klausimas, bet iš tikrųjų tai mes turime tada apsibriežti, kaip mes apskritai suprantam tautą kaip bendruomenę. Ar tai yra prigimtinė bendruomenė, ar tai yra tik tai kultūrinė bendruomenė, ar tai yra kalbinė, ar galiausiai tai yra kažkokia politinė bendruomenė. Nes dabar iš Amerikos, iš tos pačios Prancūzijos, iš Jungtinės karalystės bandoma ir pas mus jau diegti tą tokios politinės pilietinės tautos konceptą, žodžiu, kad gali žmogus atvažiuoti iš bet kur ir tapti bet kuo. Bet
jeigu taip pat padarytumėm tokį mažą istorinį ekskursą, tai labai įdomus pavyzdys yra prūsai. Kas buvo prūsai 13 amžiuje? Tai buvo viena iš baltų tautų, na, kažkas gal pasakytų ne tautų, gal genčių ar genčių sąjunga, tiksliau, kad tai buvo. Bet prūsai buvo baltai, iš esmės, vienas iš baltų etnosų. Kas buvo prūsai 19 amžiuje? Tai buvo viena iš Vokietijos etninių grupių. Kitaip tariant, jau pavadinimas išliko, netgi, sakyčiau, tam tikra savimonė išliko, bet tai jau buvo kiti žmonės. Tai jau tiesiog buvo kiti žmonės. Ir be abejo, mes galime kalbėti ne tik tai apie Prancūzų nacionalinio fronto, kai kurios žmonės ar AFD, mes pažvelkime į Jungtinę karalystę, ten premjeras dabar yra kilęs iš Indijos Rišis Sunakas, kuris būtent pasisako prieš naujas imigracijos bangas. Taip, taip, ir jis buvo labai stipriai kritikuojamas. Taip. Jis daug gavo kritikos ir gavo kritikos beje iš būtent ir savos bendruomenės tos taip. Tautinės, religinės, bet taip jis, tai vat dėl ko aš ir paklausiu. Ne, tai iš tikrųjų situacija yra tokia, kad be abejo greičiausiai, na, be abejo, čia gal pristipriai pasakyta, bet greičiausiai tokios kategorijos kaip prancūzas, kaip britas, kaip vokietis jos dar kažkurį laiką išliks. Bet ar tai bus tie autentiški prancūzai, autentiški vokiečiai, ar tai jau bus, sakysim, kažkokie tai sumaišyti žmonės, ar tai bus iš viso visai kitos kilmės žmonės, tai aš, va, ta prasme, aš esu pesimistas, bet va, jeigu kalbėtumėm, va, grįžtų prie vidurio rytų Europos, aš manau, mūsų regioną į rytus nuo Oderio išgelbėti dar yra galima. Ir visada geriau yra mokytis iš svetimų klaidų, negu iš savų. Ir štai kodėl aš manau, kad ir Lietuvoj yra reikalinga tautinė partija. Bet vat kaip tą tautinę partiją sutelkti ir padaryti ją stiprią, čia yra labai, labai gilus klausimas. Nes yra gera rusiška patarlė, kol perkūnas netrenks, mužikas nepersižegnos. Ir vat įtikinti žmogų, kad jis kovotų su kažkokiu tai iššūkiu, kuris dar tik ateina, kuris tik tai dar grėsia ateityje, yra daug sunkiau negu, sakykime, va tokiais atvejais, kada jau tu akivaizdžiai matai problemą. Oi, kaip gerai pastebėjai šitą dalyką, nes vat gyvas pavyzdys, vat aš esu gyvas pavyzdys, vienas iš gyvų pavyzdžių, kuomet mes 15 metais kalbėjom apie tai, kad reikia kuo greičiau galvoti apie Lietuvos sienų apsaugą, nes kita migrantų vadinama krizė, už tikrųjų vėlgi antpolis nekonvencinėmis pajėgomis bus gali būti ir prieš Lietuvą, mes prisišnekėjom su kolegomis iki to, kad buvom pavadinti grėsme Lietuvai. Už tos siūlymus, kurios vėliau, kurie siūlymai, kurie buvo ir gyvendinti, tai yra tvora prie Baltarusijos sienos ir taip toliau, ir taip toliau. Mes buvom pavadinti tuomet vos ne liaudės priešais. Bet jeigu mes kalbam apie būtent tautinės patriotinės organizacijas, labai dažnai, ypač mainstreame, mes matom, kad tos organizacijos iš karto automatiškai yra vadinamos populistinėmis, vat būtent. Kur yra ta takoskyra vis dėlto? Tarp populistinės tokios klasikinės organizacijos, nes populistas irgi gali kalbėti ir apie migraciją, populistas gali kalbėti ir apie šeimos reikalus, ir ten apie pašalpas, pensijas, dar kažką, apie viską, kur gali jisai sulaukti atsako, o pavyzdžiui, kuo skiriasi tautinė patriotinė organizacija tuomet? Nuo populistinės. Taip. Tai iš tikrųjų populizmo sąvoka yra interpretuojama gana įvairiai. Aš sakyčiau, populistas pirmiausiai yra tas politikas, kuris kalba tai, ką žmonės nori girdėti. Ir tai, kad jis kalba tai, ką žmonės nori girdėti, gali būti gerai, gali būti ir blogai. Kai kurie kolegos, va, sakykime, kaip tas pats Vytautas Sinica ir apskritai galbūt nacionalinio susivienimo komanda, Šitie kolegos, jie teigia, kad tas blogasis populizmas būtent yra tada, kada politikai meluoja, kada jie kalba žmonėms, ką jie nori girdėti, bet tai yra tiesiog melas. Tačiau aš vis dėlto tą blogąjį populizmą šiek tiek išplėščiau, nes galimi tokie atvejai, kai politikas kalba populistiškai ir nemeluoja, bet jis siūlo tokius dalykus,
kurie ilgalaikėje perspektyvoje galėtų tautai turėti neigiamų pasekmių. Ir pavyzdžiui? Na, vat, vėlgi labai konkretus pavyzdys, aš grįžtu prie Prancūzijos ir Jungtinės karalystės, kur nuvedė proporcinės rinkimų sistemos atsisakymas. Ir štai dabar kai kurie Lietuvos politikai, populistai, kalba, kad Lietuvoje reikia atsisakyti proporcinės rinkimų sistemos. Mano giliu įsitikinimu, tai yra blogas sprendimas, tai yra sprendimas, kuris iš tikrųjų labai stipriai susiaurintų politinių idėjų atstovavimą, tačiau žmonės nori tai girdėti. Ir va čia yra tas blogasis populizmas, kada politikai kalba tai, ką žmonės nori girdėti, nors realiai siūlo žalingus, kenksmingus sprendimus. Ir tai ne vienintelė atvejai, tarkim, aš visai tikiu, kad gali ateiti į valdžią tokia populistinė partija, kuri pasakytų, kad mes va jums sumažinsim mokesčius ir pakelsim socialinės garantijas. Klasika. Tai yra klasika. Klasika. Ir iš tikrųjų jau tokių tų siūlymų girdim atvirai. Tai labai gali būt, kad taip kalbantis politikas ir nemėluotų, gal jis tikrai atėjęs į valdžią tai darytų. Bet ar tai būtų geras sprendimas? Tai būtų sprendimas vedantis į valstybės bankrotą. Ir aš norėčiau pamatyti, kur šitaip kalbantis politikai paimtų tų atliekamų pinigų, iš ko jie mokės socialinės garantijas, jeigu jie sumažins mokesčius. Tai jeigu mes kalbam vėlgi apie lietuvišką padangę politinę, va tu paminėjai kolegas, kurių partija tikrai patriotinė mes galim ko gero vadinti, nacionalinį susivienimą mes galim ko gero vadinti patriotinę organizaciją, ar ne? Ar sutinki su tuo? Be abejo. Nu va. Ir apskritai, kiek Lietuvoje tų patriotinių organizacijų, galbūt partijų tavo manimų yra, nes iš tikrųjų mesgi matom Lietuvoje grupės, formales, neformales organizacijas, kurios net kartais pabrėžtinai naudoja, pavyzdžiui, tautinę simboliką. Jų renginiuose mes kitos vėliavos, išskyrus istorinę Vyčio vėliavą, mes nematom. Vat, bet kai pasižiūri savo kalbose, bent jų aktyvo žmonių, lyderių kalbose, tai Rusijai Krymą priskiria, tai kokią nors Putino citatą pasidalina. Kas vat šitie yra beje, kvailiai ar vis dėlto gudrus priešai? Manau, kad yra ir to, ir to. Kaip kažkada pasakė geras Kremliaus strategijų žinovas, pats matyt su jam susidūręs Algimantas Čekuolis, aš abejoju, kad Rusijai Lietuvoj reikia pirkti durnius. Jie tiesiog natūraliai auga. Be abejo, tie, kurie yra lyderiai, tie, kurie formuoja šituos naratyvus, greičiausiai jie yra tarnai, tiesiog priešiško režimo, priešiškos valstybės tarnai. Bet yra daugybė žmonių, kurie nuoširdžiai tiki šitais naratyvais. Ir čia vat galima būtų dar kartą grįžti prie tokio įvaizdžio kaip dvipolis mąstymas. Jeigu žmonės mato, kad vakaruose yra labai rimtų problemų, sakysim, šeimos klausimų, kad yra labai rimtų problemų, tautos klausimų, kad yra labai rimtų problemų apskritai dorovės klausimų, kad šitos vertybės yra tiesiog trypiamos ir naikinamos, tai tada yra labai sunku suprast, kad ir iš kitos pusės irgi gali būti kažkokia tai grėsmė. Ir aš manau, kad labiausiai kas nusipelno, vat būtent tos naiviosios vatos augimui, tai nusipelno mūsų sisteminė liberalioji žiniasklaida, kuri būtent tą tokį dvipolį mąstymą ir siūlo. Jie sako, va, jeigu tu nenori, sakysim, kad homoseksualus asmenys augintų vaikus, jeigu tu nenori, kad čia atvažiuotų žmonės iš viso pasaulio, integruotųsi ir kurtų naują, naujovišką lietuvišką naciją, jeigu tu nenori, kad nacionalinės valstybės atributus galutinai perimtų Europos Sąjungos centrinės institucijos, tai tau yra pakeliui su Putinu. Suprask, jeigu tu nesi genderistas, globalistas ir visoks kitoks leftistas, tai tu esi putinistas. Na ir tada va tie naivų žmonės, nes dažniausiai su menkesniu išsilavinimu, menkiau išvystytų, sakykime, kritiniu loginiu aparatu, kai jie girdi šitokią propagandą, galvoja, vau, tai gal tas Putinas visai neblogas vaikinas, jeigu jis kovoja su visu šituo brudu. Tai vat šitoj srityje manyčiau, kad pats svarbiausias darbas tai yra būtent šviečiamasis, ką mes su pačiu kolega ir darome, tai yra tiesiog atskleidimas faktų, kas gi vyksta toj pačioj Rusijoje.
Nes jeigu mes Rusiją laikysime kokią nors tai tautinę valstybę, tai pirmiausia pasižiūrėkim, kas šeimininkavo šiandien istoriniuose rusų miestuose. Tai yra žmonės atvažiavę iš Kaukazo ir Vidurinės Azijos. Ir būtent tie rusų tikrieji nacionalistai, tautininkai, kurie tiems procesams prieštarauja, dabar yra arba kalėjimuose, arba kai kurie galbūt jau yra ir po žemę, arba tiesiog priversti išvykti iš savo tėvynės. Dalis kovoja Ukrainos pajėgose. Dalis kovoja. Prieš Putino kariauna. Taip, dalis kovoja ir Ukrainos pajėgose. O jeigu pasižiūrėsim į tas pačias šeimos vertybės, tai Rusija yra viena pirmaujančių šalių pagal skyrybų skaičių ir pagal abortų skaičių. Tai vienintelis ten toks prošeiminiškas būtų galbūt akcentas, kad tenais yra apribuota LGBT propaganda. Bet tai yra vienas be galo siauras aspektėlis ir kaip matom, tas aspektėlis yra daugiau toks formalus, nes mes matome, kaip elgiasi Rusijos soldofonai toje pačioje Ukrainoje. Ten privartavimos ne tik moterys, ten privartavimi ir berniukai. Ir matyt, kad, kad būtent Rusijos kariuomenėje tai yra pakankamai paplitęs reiškinys. Nu, generolas, kaip jisai mato? Kovnikovas berods pavardė buvo sužibėjo. Taip. Tai yra vienas iš aukščiausių Rusijos karo vadų. Tai iš tikrųjų reikia tiesiog atskleisti žmonėm faktus, kad jie pamatytų, jog krienas už ridiką nesaldesnis. Ir jeigu mes šiandieną turime problemą vakaruose, tai mes turime nekiek nemažesnę problemą ir rytuose, tik tai dar brutalesnis yra Rusijos režimas, sakysim, jeigu vakarų globalistai daugiau veikia per pinigus, per smegenų plovimą, tai rytų imperialistai, jie tiesiog eina per kraują, per kaulus, per žmonių kūnus ir tiesiog naikina tuos, kurie nenori gyventi jų rusiškajame pasaulyje, kurie nori būti tiesiog savimi. O dabar grįžtant prie Lietuvos tautinių partijų, tai aš vis dėlto skirčiau būtent partijas ir grupės. Aš labai džiaugiuosi, kad Lietuvoje šiandieną, mano šiandieninėmis žiniomis, nėra nei vienos oficialiai veikiančios politinės partijos, kuri pasisakytų už Krymo aneksiją, tarkim. Bet yra tokių partijų, kurios, na, tarkim, taip švelniai gravituoja galbūt į tą pusę. Tarkim, yra tokia partija kartu su Vyčiu, kuriai, kaip supratau, ten vadovavo vienu metu ir filosofas Arvydas Juozaitis, dabar ten kiti žmonės vadovauja. Ta partija oficialiai kalba apie Lietuvos neutralumą. O ką reiškia neutralumas Rusijos, taip sakant, pašonėje? Na tai mes matome Ukrainą, kaip tik yra tas pavyzdys, kaip atrodo Rusijos kaimyninė valstybė, kuri nepriklauso stipriam tarptautiniam gynybiniam blokui. Na, šiuo atveju kalbam apie NATO. Tai lieka tik tai dėkoti Dievui, ir ten nežinau, kažkokiai laiko dvasiai, jeigu kažkam nepatinka vadis Dievas, kad mes suspėjom į šitą traukinuką ir kad mes šiandieną esam būtent NATO nariai. Paskui yra, sakysim, tokia Lietuvos liaudės partija, nedidukė Kazimieros Prunskienės dar įsteigta, kuri taip vienu metu netgi palaikė oficialius santykius su Putino partija Vieningoji Rusija. Dabar, kaip supratau, jie nuo tų ryšių yra atsiriboję. Ir ką jie pastaruoju metu kalba, aš bent jau viešoje erdvėje nematau. Bet, na, neteko girdėti, kad jie pasisakytų būtent už Rusijos pergalę, tarkim, Ukrainos kare. Na, tikrai neteko to girdėti. Bet taip, marginalių grupių, dažniausiai neformalių, kurios palaiko Rusijos režimą, kurios palaiko Rusijos invaziją, tikrai yra. O dėl tautinių partijų, tai, na, kaip jau sakiau, valstiečiai lygtai norėtų pretenduoti į šitą nišą, bet ten yra tam tikrų daro degų. Ten yra, sakykime, vat ir tokių keistų, net šiandien apsivalius, tarkim, nuo Skvernelio komandos, kuri vis tempė valstiečių sąjungą į tą tokią labiau liberalią, kairuolišką pusę. Na, ten yra net kelios personalijos. Jo, tai ten liko dar, taip sakant, ten pas valstiečius ir iki šiol kai kurių tokių žmonių, na, kurių pozicijos yra tikrai labai keistos. Pavyzdžiui, europarlamentaro Bronio Ropės yra toks patarėjas ar padėjėjas, koks ten jo tas oficialus statusas, kuris kartu su tolerantiško jaunimo asociacijos pirmininku Artūru Rudomanskiu dabar bando įteisinti homoseksualius šeimos surogatus per teismus, nes mano, kad galbūt politiniu keliu šitos problemos, nu, jiems problemos nepavyks įspręsti, tai jie
bando tai daryti per teismus. Ir va tame dalyvauja Bronio Ropė, šiaip jau pakankamai solidaus, pakankamai normalaus, sakyčiau, patriotiško politiko padėjėjas. Na tai galbūt tam, kad Valstiečių sąjunga galėtų teisėtai užimti tą tautinę nišą, tai reikėtų pirmiausia labai aiškiai įvertinti savo elektorinius politinius žingsnius. Turėtų labai būti aiškiai įvertintas tarptautinis migracijos paktas. Turėtų būti oficialiai kaip tikslu įvardintas šito pakto denonsavimas. Turėtų būti iš esmės, o ne kosmetiškai atšaukta Matuko reforma. Ir turėtų be abejo įvykti apsivalymas nuo tokių vat, keistų personalijų, kurios nors ir nėra pirmajame valdžios ešelone, bet vis dėlto yra šitoj partijai. Tačiau tai nėra vienintelė partija, kuriai reikia apsivalyti. Jeigu kalbėsime apie tą vadinamąją antisistemą, antisisteminės partijas, na tai kokia čia paslaptis, tai pačioj Tautos ir Teisingumo sąjungoje, tarkime, yra žmonių, kurie sako, kad Rusiją mes turim gerbti, nors tai yra mūsų priešininkas, bet mes turėtume kažkaip tai pagarbiau žiūrėti, galbūt į ką žiūrėti pagarbiau, į vaikų prievartautojus ir žudikus žiūrėti pagarbiau. Sakysim, Kaišiadoryse šitos partijos sąrašo vedlys buvo žmogus, kuris nesugebėjo atsakyti į klausimą, kam priklauso Krymas. Pasakė, kad nu tai Krymas, kaip ir visa žemė, priklauso viešpačių dievų. Na, aš kaip krikščionis galiu suprasti tokį pasakymą, kad visa žemė priklauso viešpačių dievui, tačiau jeigu pasižiūrėsim į tą patį Naująjį Testamentą, ten yra pasakyta, kad būtent dievas iš vienos šaknies išvedė visas žmonių giminės ir nustatė joms apsigyvenimo ribas. Tai būtent kam dievas atidavė tą žemę, kam atidavė tą pačią Krymo teritoriją, tai atidavė seniesiems gyventojams Krymo totoriams, o Krymo totorių valia politinė buvo labai aiškiai pareikšta, kad jie nori gyventi su Ukraina, o ne su Rusija. Tai jeigu, ta prasme, mes atmetam tautų teisę į savo, sakykime, istorinės teritorijas, tai tada kyla klausimas, o apskritai, kaip tautiniai partijai gali būti šitaip mąstantys žmonės, už ką tada kariavo mūsų savanoriai, sukilėliai, partizanai, jeigu visa žemė priklauso tiesiog viešpačių dievui. Na ir galų gale, ten kaip supratau, viename iš sąrašų buvo žmogus, kuris apskritai nešė gėlės ant numušto rusų tanko. Tai vat, nuo to tokių žmonių be abejo šitai partijai tikrai reikėtų apsivalyti tam, kad jinai galėtų teisė tai pretenduoti į tautinius balsus. Na, aišku, tautinė partija tikrai galima pripažinti Jaunąją Lietuvą, nors Jaunoji Lietuva aš nepastebėjau, kad pastaruoju metu vykdytų kažkokią labai aktyvią veiklą. Tai be abejo yra tas pats nacionalinis susivienimas. Na, ir aš vis dėlto prie tautinių priskirčiau ir Krikščionių sąjungą. Nors jie gal apie būtent tą etninį tautiškumą kalba mažiau, bet jie kalba apie šeimą, jie kalba apie dorovį, jie kalba apie tradicijas, kas vis dėlto tautai irgi yra labai ir labai svarbu. Tai va šitą partiją aš irgi visai matyčiau tam tautiniam fronte. Aišku, yra labai didelė problema, kad tos partijos tarpusavį konkuruoja. Ir kiekviena iš jų stengiasi atrodyti pati geriausia, pati gražiausia, o kaip matom, potencialas, kaip rodo rinkimų rezultatai, jų yra labai panašus. Ir čia vat, kokia galėtų būti tolesnė įvykių eiga ir koks galėtų būti sprendimas, atsakyti nėra taip lengva. Nes kiek aš pats nagrinėjau kitų Europos šalių tautinės partijas, aš niekur neradau tokio reiškinio, kad veiktų tik tai viena tautinė partija. Jų būna kelios, kai kur ir keliolika, tiesiog vienos partijos sugeba parodyti politinę kokybę, profesionalumą, tvirtas vertybinės nuostatas, solidžias savo lyderių biografijas, na, o kitos tautinės partijos dėja to padaryti nesugeba. Šiandien mes matome, kaip turbūt geriausiai savo kokybę vis tik tai demonstruoja partija Nacionalinis susivienimas, tai yra partija, kuri apskritai kilo iš visuomeninio judėjimo, švietėjiško visuomeninio judėjimo, tai yra partija, kuri turi savo žiniasklaidą, tai yra partija, kuri turi savo leidybos centrą, ir leidžia tikrai fundamentalius, labai svarbius tautiniam mąstymui veikalus. Tačiau kas mane asmeniškai atgraso nuo, sakykime, didelių vilčių šitos partijos atžvilgių, tai pirmiausia yra va tas teisuoliškumo tam tikras sindromas, kada į kitas tautinės partijas yra žvelgiama jau net ne kaip į konkurentus, bet į kaip moraliai ar intelektualiai, sakykime, menkesnius yra netgi
tam tikrų tokius dezinformacijos elementų tos partijos retorikoje. Sakykime, vienu metu, nu dar tada ne partija, bet tada ėjo dar tik tai kaip komitetas, bet vis tiek tas pats kolektyvas, ta pati komanda. Skelbė, kad pavyzdžiui, Tautos ir Teisingumo sąjunga palaiko genderistus ir globalistus, palaiko migracijos procesus, palaiko homoseksualias partnerystės ir taip toliau, nors buvo puikiai žinoma, kad tai yra netiesa. Tai vat, kai pamatai va, tokius šmeišto elementus, yra labai paskui sunku žiūrėti su pasitikėjimu į taip kalbančią politinę jėgą. Nors, kaip sakau, ta jos arogancija iš dalies yra pagrįsta, nes jie padarė labai didžiulį šviečiamąjį darbą. Tačiau vis dėlto ta arogancija labai atstumė. O pats pagrindinis dalykas vis tik tai yra toks. Nacionalinis susivienijimas sudarė komandą žmonių, kurie turbūt gerą dešimtmetį apskritai bet kokią partinę ir rinkiminę veiklą įvardydavo kaip blogį. Ir tuos patriotus, kurie dalyvavo partiniai ir rinkiminiai veikloj, tiesiog smergdavo ir sakydavo, kad jiems trūksta arba intelektų, arba moralės, kad jie suvoktų tikrąjį sprendimą. O tikrasis sprendimas esas kurti visuomeninį judėjimą ir veikti politinę sistemą iš apačios, kaip neva tai kažkada padarė sąjūdis. Nors, kaip žinom, sąjūdis būtent laimėjo rinkimus ir tada atkūrė nepriklausomybę. Tai vat, būtent rinkiminės veiklos ignoravimas, jisai iš tikrųjų nėra išeitis. Ir dabar staiga šitiek metų va, taip kalbėjusi, šita komanda pati įsteigė partiją ir eina į rinkimus. Tai vat, man kaip žmogui, taip, net jeigu aš būčiau žmogus iš šalies, tiesiog eilinis rinkėjas, eilinis politologas, bet ne politikos praktikas, man tikrai kiltų klausimas, kaip tada tokią komandą pasitikėtų. O Mariau, matyt, mes link pabaigos judam, bet vieną klausimą aš privalau užduot. Ar įmanomas dar vienos, tai šį kartą jau istorinės partijos, Lietuvių tautininkų sąjungos renesansas? Na, Lietuvių tautininkų sąjunga yra susijungusi su dar dviem partijom, tai su Respublikonų partija ir su taip pat istorinė Romualdo Ozolo centro partija. Šiuo metu ta jungtinė partija vadinasi Tauta ir Teisingumas, arba tiksliau Tautos ir Teisingumo sąjunga. Tai dėl šios partijos pavadinimo iš tikrųjų vyksta dabar vidinės diskusijos, yra labai įvairių nuomonių. Yra tarp jų ir nuomonė, kad galbūt reikėtų susigražinti kokį nors labiau istorinį pavadinimą, kad ir Lietuvių tautininkų sąjunga. Konkrečiai dėl pavadinimo Lietuvių tautininkų sąjunga gali būti problemų juridinių. Nes partija tokiu pavadinimu buvo prisijungusi prie Tėvynės sąjungos, Lietuvos krikščionių demokratų. Ir šį pavadinimą, būtent tokią formuluotę, Tėvynės sąjunga laiko savo nuosavybę. Dėl to, kai tautininkų sąjunga atsikūrinėjo, jinai pasivadino tiesiog tautininkų sąjunga, be žodžio lietuvių, o žodis lietuvių grįžo jau susijungus su respublikonais. Tada buvo Lietuvių tautininkų ir respublikonų sąjunga, dabar tiesiog Tautos ir Teisingumo sąjunga. Tai diskusijos iš tikrųjų vyksta, bet mano, sakykime, toks matymas būtų, kad prieš kiekvienus rinkimus kaitalioti pavadinimus nėra pats geriausias sprendimas iš tikrųjų, nes žmonės paskui pasimeta, ieško vienos partijos, randa kitą. Tai tiesiog va tokie pamąstymai, bet be abejo, labiausiai tai norėtųsi toj partijoje profesionalumo, profesionalios veiklos. Ir aš manau, kad jeigu atmetus nacionalinio susivienimo kai kurių lyderių aroganciją, jeigu atmetus jų, sakykime, tam tikrą nenuoseklumą, arba net gal ir nenuoširdumą jų sprendimuose ir vertinimuose, tai yra pavyzdys, kaip turi veikti normali, respektabili politinė partija. Ir aš manau, kad jeigu Tautos ir Teisingumo sąjunga nori iš tikrųjų tapti lyderiaujančią tame tautinėme spektre, tautinėme fronte, tai pirmiausia reikia labai radikaliai keisti įvaizdį. Nes šiuo metu šios partijos vadovaujantys žmonės yra siejami su skandalais ir klaunada. Ir čia galima klausti, kiek tas įvaizdis yra pagrįstas, kiek ne, bet šiuo metu jis toks yra. Ir panašu, kad kai kurie vadovaujantys sąjungos asmenys jau dabar mato šitą problemą ir visai mielai sutiktų perduoti estafetę kitiems žmonėms. Tai vat, pirmiausia, norėtųsi, kad tie naujai atėję žmonės pasižymėtų moraliniais standartais aukštais,
kad asmeniniu pavyzdžiu, o ne vien tik tai žodžiais galėtų liudyti doro, sakykime, prigimtinę šeimą palaikančio ir tautiško politiko, tarkim, tokį įvaizdį galėtų reprezentuoti. Ir aišku, norėtųsi taip pat, kad tie žmonės būtų ir intelektualai. Aukščiausios prabos intelektualai. Aš nekalbu dabar apie formalius mokslinius laipsnius. Nes habilituotas daktaras kitą kartą gali būti kvailesnis negu žmogus, tarkim, su bakalauro laipsniu arba iš vis galbūt be mokslinio laipsnio. Bet aš kalbu daugiau apie sugebėjimą logiškai, argumentuotai dėstyti ir atstovauti savo politiniams pažiūroms. Tai vat jeigu bus šitie judesiai, jeigu ateis į vadovybę būtent tokie žmonės, jeigu bus suformuota profesionaliai veikianti komanda, jeigu bus iš esmės atnaujinta partijos komunikacija, irgi labai svarbus momentas, nes dabar mes tarkim matom, kaip nacionalinio susivienijimo koks nors atstovas purpteli patį smulkiausią, atrodo, ir paviršutiniškiausią komentarėlį. Ir iš karto keli šimtai pasidalinimų Facebook'e. Pas mus koks nors iš partijos intelektualinio darbo žmonių parašo kokį tekstą, nu kokie 2-3 pasidalinimai. Tai vat komunikaciją taip pat reikia labai stipriai atnaujinti. Na ir aišku, turėtų būti traukiami nauji žmonės, bet aš manau, tie nauji žmonės ateis tada, kai jau bus padaryti tam tikri sprendimai viduje, kada bus pakeistas, atnaujintas partijos įvaizdis, tada bus galima įtraukti ir naujus intelektualius žmonės. Nes, atsakysim, aš čia pats buvau neseniai išrinktas Vilniaus skyriaus pirmininku šitos partijos, išrinktas beje labai trapia vieno balso persvara. Tai iš karto atėjo tokie pageidavimai iš sąjungos vadovybės, nu tai tu dabar, Mariau, pritrauk mums 20 intelektualų. Aš galvoju, nors žmonės nesuprantat, kad tai nėra taip lengvai padaromi dalykai. Nu, daugelis intelektualų tiesiog neįsi į tokią partiją, kuri turi tokį įvaizdį, kokį jį turi dabar. Čia turi pasikeisti pačios partijos vadovybė. Tai vat, darbštumas ir kompetencija. Darbštumas ir kompetencija tai yra tas kelias, kurioje eina nacionalinis susivienijimas. Manau, kad šalia Tautos ir Teisingumo sąjungos turėtų būtinai atsirasti visuomeninis švietėjiškasis sparnas, galbūt net ir savo leidykla. Ir dabar jau tam tikri žingsniai yra po truputį žengiami, ruošiamasi pradėti seriją šviečiamųjų renginių ir pats pirmas jų būtų tarptautinė konferencija, kurioje būtų kalbama apie tautų likimą mūsų istorinėme regione ir taip pat Rusijos imperijoje. Nes, kaip žinia, yra susikūrusi Laisvųjų tautų lyga, atstovaujanti Rusijos pavergtoms tautoms ir kai kurie jos atstovai reziduoja Lietuvoje. Tai vat, galbūt tokia konferencija galėtų būti pirmas parodymas, kad mūsų partija sugeba ne tik mitinguot, ne tik garsiai šūkaut, ne tik tai kalbėti apie kažkokius tai buitinius komunalinius rūpesčius, bet kalbėti apie vertybės, kalbėti apie strategijas, kalbėti apie idėjas. Jeigu eisim šituo keliu, gal ir pasiseks. Taigi, ačiū, kad atėjai, ačiū, kad žiūrėjot, tikiuos buvo įdomu. Ir jeigu buvo įdomu, be abejo, pastatykit laik, neužsiprenumeravot, užsiprenumeruokit ir iki kito karto. Iki. Sudie.